kągi, sveiki draugai, kaip matote vėl prie miškirių, vėl metod fiderio tema. Ir šį kartą mes papasakosime šiek tiek daugiau taktikos. Praeitą kartą su Virgium papasakome apie žuvytę, kaip ją saugoti, kaip mylėti, kaip gražiai paleisti, kaip antiseptikų lūpą patepti. O šį kartą bus daugiau tokia teorinė laida, tai yra kokie boiliai yra, kaip pasirinkti kokiam gaudymo būdui, tada kaip užrišti, kaip uždėti. Ir valą kokį naudoti ir taip toliau ir panašiai. O aš papasakosiu, liaudiškai tariant, pabūsiu virėjų, maišysiu, makaluosiu jaukus, dar šiek tiek parodysiu, kaip susirišti teisingai kabliuką, kaip padatėlė, kurioje vietoje turi būti, kad viskas teisiklingai būtų. Jaukai tema šiandieną bus irgi. Tavo temelė. Mano temelė. Išėjo ar neišėjo? Tik išgirdo, kad vyrėjas pradeda, jau atlaukė jam valgį. Jau maistelio paduokit. Taigi, žiūrėkite mūsų laidą ir pamatysite šiandieną daug įdomių dalykų, kurie tikrai padės labai jums metod fiderija. Neišjungiam, žiūrim, mes einam tvarkytis ir po truputį jums viską rodyti. Tai kad biškiai apie jaukus papasakosiu, apie paletės jaukus, kaip mes darysim, kaip ruošimės. Nepaslaptis, kad karpis mėgsta pavalgyti, šiandien gaudysim pagrindę karpį, tai sotosus turėtų būti. Negaudysim, o gaudom. Gaudom. Tai vat, turim gerą labai įrankį kibiriuką, šlaitas, kad būtų daug paprasčiau pasisemt vandenį, nereikėtų braidyt, tai tiesiog metat. Šitą dalyką tikrai rekomenduoju ir vanduo jau pas jūs. Pirma, paruošim peletės. Šį kartą naudosim Vivardi produkciją. Ką noriu pasakyti, kad kiekvienas gamintojas savo produkciją rekomenduoja, tarkim, mirkyti 5 minutės, kitas 10 minučių, kitas minutę. Vivardi, sakykim, supili į indą. Turim tokį indelį. Kiauras jisai, kad išbėgtų vanduo pamirkius peletės. Galit naudot, ką rasit namuose, kažkokį, kad būtų svarbiausia, kad kiauras būtų. Jei kiti naudoja plastikinės dėžutės, rasit merlių paprasčiausia, įmerksit, sudėsit. Aš kiaurasim, tikrai tai naudoju. Tai būtų paprastai, matot, mes žvejojam paprastai, be platformų, meškerės ant pagaliukų. Kuoliukų. Žodžiu, paprasta viskas. Ką geruošim. Šitas maišelis, aš papasakos, yra kaip. Čia yra karpių žūkliai boiliams džiavinti, jeigu užsidipinat ar uždatinką nors, primirkot skystaluose, tai pakabinėn šakos ir džiūsta. O mes panaudosim peletėms. Vietoje, pritaikysim ir peletėms. Užsisiekia svarbu, kad neišbirėtų jos. Ir kaip ir minėjau, kad Vivardi būtent peletės, tiesiog užmerkit ir ištraukit. Vanduo nubėga. Bet jos tuo išskirtinės, iš tikrųjų daug klausimų sulaukiam, kaip jos pasiruošt. Tai užkabinai, ištraukiai ir džiauni. Kiek laiko ar turi džiūti? Džiavinam apie 20-25 minutės. Tuo ir skiriasi nuo kitų gamintojų, kad, sakau, pas kitus pamirkai minutę, bet realiai vanduo nudžiūsta, ištraukia iš vandens ir viskas ir praktiškai galėjo. O čia turi palaukti apie 20 minučių. Dar parodysim, kaip jauką pasiruošt, kaip jauką su pelėtėm kartu. Pasiruošim porą bazių. Viena bus vadinamas smirdukais, kita bus saldų darysim. Tik gal iš karto tada. Galim jauką pasiruošti. Jauką. Naudosim mūsų naujieną. Labai stambi frakcija, kadangi žuvytė mėgstanti pavalgyti. Tai bet manau, gerai, pavyzdžiui, žmogus dabar gerai. Mes, aišku, tokį naudojam, bet ar galima naudoti paprastą jauką nusipirtą iš parduotuvės? Tu tiesiog, bet kokį. Taip, galima? Taip. Galima, ne? Viską galima. Nes ne visur yra ten to tikrai fiderių skirtų. Metodų tikrai taip, aš į mažesnį miestelį nuvažiuoju, tai pasakai, dar nelabai žino, kas tas yra metod fideris. Tai, kadangi tas metod fideris pats neseniai atėjęs į Lietuvą, tai galit bandyti eksperimentuoti tikrai. Svarbiausia, nepadarykit per lipnios masės, nepadauginkit vandens. Mes vėlgi nemandri, nemaišysim su suktuku, kadangi kiekis, kaip matot, nėra didelis rankytė, tikrai nesudėtinga, ne 15 litrų maišo. Neperverksim labai. Tiesiog paslatinam ir maišom. Žiūriu, greit sugrėkti. Greit, tai kaip ir peletis. Jeigu tas, sakykime, tik pamerkia ir ištraukia, tai ir jaukas tikrai iš karto. Dėl to gerai.
kas liečia dėl jauko. 1, 2, 3 ir padaryta, kaip sakoma. Jau limpa. Ir vandens tik truputį iš viso. Aš mačiau, tai visai nedaug. Parodysim, kaip vandenį jaukas skiriasi. Jo, po to viską padarysim. Viską, ką mato dabar, ką padarėm, įdėsim. Kas liečia dar jauką su pelėtėm, tai galima nelauk, kol jos ten išžius. Jos, kadangi yra mažos ir greitai prisigeriančios vandens, tai tiesiog galima pilti į šį jauką. Tai gal ir parodom tam visą. Čia ir bus trečias čia būdas, nebėra, tai tu aš... nes bus trečias būdas, kad va, galima gaudyti tik su pelėtėm, galima gaudyti tik su jauku, bet galima pasidaryti jauko ir į jį įberti pelėtės. O dabar dar toksai dabar iškilo klausimas, ar galime mes, pavyzdžiui, pelėtės dėti vienas, ten, pavyzdžiui, ananastijo kvapas saldžias, o patį jauką ten kokį smirdalą, nieko baisaus? Nepatarčiau to daryti. Primaišysi. Susimaišys viskas, geriau pasidaryti, tarkim, tris bazės. Smirdantis, gali būti natūralus, sakykim, ir ten kvepiantis. Ir paimkit vienam taške, kitam taške, trečiam taške. Ir tikrai surasi tą žuvį. Pavyzdžiui, vieną tik su jauku, kitą padarai tik su pelėtė. Taip. Gali būti skoniai skirtingi, o vieną ir jauką, ir pelėtė. Nes būna, bet, būna kad veikia, tai tas, jo, tai tas, ne? Bet vis tiek, jeigu jau saldus, tai saldus, jau nemaišykit tada. Supratau. Pelėčių smirdančio jauko. Nu, nieko, boilis, va, kaip aš pasakau, galima pamaišyti. Jo, galėjau paeksperimentuoti. O čia jau geriau, kaip sakoma, saldė, tai saldė. Tai va, kaip ir minėjom, jauką tiesiog įberiam pelėčių, jokio ten jau vandens nereikia. Viskas susimaišo, jos pasimti, kiek reikia vandens ir viskas. Tai čia viskas supatas. Tai va toks galbūt kiek painėstis ten. Nereik laukti 20 minučių. Aš, sakykim, aš netgi dažniau naudoju taip. Jauką dedu ir va taip pelėčių desipilu ir viskas jo. O ir tada pasidrėkini, nes jis tada va jau gaunasi toks, kada pelėčių įpilė jau... Čia gaunas daugiau aktyvus jaukas iš tikrųjų iš toj vietoj. Jis duoda ir debesį ir tada ir dar... Pelėtė pastoviai dirbantį. Taip, taip. Taip. Ja, Marius turi kažką. Aš kaip visada... kaip visada startuoju kuoja. Aš visada garpiu žukliai. Praeitą kart kuoja startau dviem. Praeitą kart dviem kuojam. Nu, žiūrėkite, lupytė teisingai. Nu, vis tvarkingai. Lupytė, viskas teisingai. Nežinau, kodėl taip man būna, bet startuoju aš kuoja. Ir vos ne kaip praeitą kart pamečiau. Tai kągi, turim du kukulius. Vienas yra paprastas jaukas, kitas sumaišytas su pelėtėm. Tai pasižiūrėsim, kaip jie dirba vandenyje. Mes naudojam mivardį, mums jį patinka, mes jį ir naudojam. Bet yra tikrai Lietuvos gamintojų, kurie taipogi viskas puikiai dirba. Tai nėra tai, kad mes čia vat, mivardį, visą laiką mivardį, bet nu, mums tiesiog jį patinka, mes ir dirbam su to brendu. Bet ieškokit kitų ir užsienio gamintų, kuo puikiausiai viskas dirba. Tai esmė, kad darbas šitų dalykų, tiek pelėčių, tiek jauko, bus labai panašus. Nu, principas yra tikrai tas pats. Taip. Tai neprisiriškit prie kažko. Jeigu jums patinka, kaip sakoma, snikersas, tai nebūtinai valgyt maniją. Bet mes gaudom, pagaunam, mums tinka, tai, tai ir naudojam. Tai kiekvieno skonio reikalas. Jo, žiūrim, kas bus. Esmė, kad principas bus tikrai tas pats. Va. Burbula iškart juda. Dabar žiūrėkim, kuo čia skiriasi. Nu, jau matom. Ir pavyzdžiui, va, su pelėtėm iš karto pradėjo dirbti daug greičiau. Jo. A, matai, žiūrėk, iššauna detalės. Va, stambi frakcija iškart juda. Žiūrėk, kaip ir esmė, kame, vat, matot, skirtumas, kaip ir sakėm, su pelėtėm daug aktyvesnis jaukas jisai jaunasi. Jis pati nėra pelėtė vandens prigėrus, mes kada maišim, nedėjom vandens, jinai va tiesiog save stumia ir viskas. O, ir, o tik jaukas, jisai dirba lėčiau, bet žiūrėk, pradėjo dabar įsibėgėjo. O, žuk, žuk, žuk. Vat kas man patinka, vat. Iškart kyla, supranti, eina tas debesis visas. Detalių jis toks paskleis įdomi. Žiūrėk, opa, ir nebėra. Žiūrėk, tas netgi geriau sudirbo. Bet pelėtės jos dar įdomiau dirbo, jos verda etapais. Brr, pravyra, paverda. Žiūrėk, tas nutėjau, plėmas, o tas dar ne. O va. Tai vat, ką mes ir norim pasakyti, jeigu imsit kito gamintojo, hebra, tai
Va, tokį indą atsineškit arba kibirę kažkur, pasibandykit, kaip ką jūsų jaukas daro iš tikrųjų. Ir pamatysit realiai, tada nereikės galvot, kad užmetėm, ar jau mums retraukt, ar mūsų jaukas iškrito iš kaip sakoma, šeriklėlės, ar dar neiškrito, ar jisai dirba, ar nedirba. Va, matot? Puikiausiai, va, išsiskleidė. Va ir viskas, va, jau jūsų jaukas įsiskleidęs, o žiek su pelėtėm dar dirba. Dirba, va irgi, būkšt. Tai gaunasi, šiaip įdomiai gaunasi. Jeigu karpis toks neaktyvus, galima bandyti su pelėtė jau į taifą užkūrt. O jeigu jis aktyvus ir valgo, įmetė, hop, ramybė. Išsiskleidė. Labai greitai. Tai žiek dar įsiskleidžia, 2 minutės, 5-6 sekundės, jis dar pilnai neišjudėjo. O, čia taip dabar, kaip pajudinau, įsivaizduokia, jeigu karpis praplauks. Kai viskas juda. Tai va, parodėm tokį dalyką, dabar tik pelėtės. Tik pelėtės, nors dar pas mūsų jos dar nespėjo gal išdžiūti. Bet gerai, jeigu nespėjo išdžiūti, mes žmonėm parodysim dabar, kas atsitinka, kaip yra, kai negerai, kaip jinai visiškai netirpsta. Jo. Gerai, tada bandom parodyti toliau. Va, dabar tuos 2 kukuliukus, kuriuos įleidom, žiūrėkit, tiesiog įpylėm į vandenį ir žiūrėkit, kas daro. Visokių detalių ir debesys, ir vienos kyla, kitos leidžiasi. Tai va, kas būtų po vandeniu, kaip visą tai atrodytų. Tai va. Kągi, va, dabar parodysim, kaip nedaryti klaidų. Mes paėmėm ir va, tą pelėtį, jinai pati nedadžiūvus, matot, padarai kukulį ir jinai gaunasi viena lipni košė. Įdedam į vandenį. Ir pasižiūrėsim, neturėtų pagal viskas kleistis, gal labai lietai, gal tik viršus jos, bet nebus gero efekto. Ir dar pasižiūrim, kaip tiesiog pelėtė, va, paimam iš poko ir įmetam į vandenį, kaip jinai dirba su jauku, ką jinai daro. Kai maišom su sausu jauku, nu, ta prasme, su jauku, nešlapinus. Kaip jinai įsijungia į darbą, kaip sakyti. Burbuliukai matot kyla. Gerai. O tas šlapios pilietės nedadžiūvė, vat, košė. Taip ir stovė. Jeigu tokią košę įdėsit, gali būti, kad ir po pusę valandos, va, taip ir stovės ta košė. Gal kažkiek aptirpsinai ten minimaliai. Gali būti. Bet efekto tikrai nebus. Ten gražiai kyla burbuliukai, viskas tvarkyja. Viskas gerai, jinai dirba, jinai geriasi, jinai viskas jo atvarkoja. Ten gerai, ten tuomet dabar laukiam toliau, kol išdžius pelėtės ir pasižiūrėsim, kas tada bus vandenį. Jo, išdžiovinsim pilnumoj. Ir dabar šitą visą reikalą paliekam. Paliksim kokį 10 minučių, 20, parodysim antrą dublį, kas čia gavosi po kažkiek laiko. Tai jo. Kaip matėt, boiliukas neįdėtas į šeriklėlę. Tas nėra privalomas dalykas ir žvybai tikrai nemaišo. Galima ir taip, ir įdėjus į vidą, ir neįdėjus. Galima su moldu užspaus, galima be moldo šiuo metu, nu va, ranka užspaudžiau. Jauką į vidų įdėti, kaip sakoma. Galima, bet kaip. Taip, šis klausimas irgi daug kas klausė, ar įdėti, ar neįdėti. Tai gal galima atsakyti taip, jeigu jūsų atstumai netolimi, galite ir nedėti. Jeigu mesit 80 metrų ir daugiau, tada gal būtų geriau įdėti, nes tokiu atveju vis tiek aerodinamika bus geresnė. Kaip sakoma, tas skridimas, jisai nesimaišys, jisai nesimakaluos tas boilis. Va, ir jisai nestabdys visiškai, kaip sakoma, metimo to jūsų. Tai va. Čia daug kas bijo, kad kai mesit, svarbiausia, kad neužsikabintų kabliukas iš kur užvalo, bet jis tikrai nieko neužsikabina, nes pavadėlis jis nėra toks ilgas. Jisai yra vis tiek 10 cm nedaugiau jau, kaip mes jums pasakojom, jeigu grinai jau metodui daryti. Tai va, tokioj vietoj nebūtina čia persistengti. Kaip patogu taip daryti. Toli metat, tada įdėkit. Metat arti, norit dėkit, norit nedėkit.
Va, vaizdas po 5 minučių. Ką mes norim parodyti? Kaip atrodo peletė iš poko išimta ir kaip po 5 minučių atrodo vandenį. Kaip jinai pučiasi. O tai matau, kad... Žinokit, kokias mažylės saujoj. Jo. Ir kas darosi čia. Tai tikrai geras dalykas ir nu, efektas matosi, kad tikrai yra vandenį, jinai stambėjo, o karpių to reikia. O, va, tas... Nebūtinai karpiai, visom žuvim. O tas, va, kas, va, va, blogai, tu va, žiūrėkit, stovi kiek buvo. Prieš tai, va, matėt, kaip jaukas buvo, kaip jaukas prasiskyrė iškart jis per kelias minutės. Jis veikia, o čia nieko. Nieko. Ką, Mariu, turi stambaus? Nežinau. Kažkas apsimeta žuvim. Kažkas apsimeta žuvim, bet neįgo nesuprantu kažkai. Opa, kuoja, dublis du. Kuoja antra, jau nedaug liko iki karpio. Aš sakau, pas mane vis laik išeina dvi kuojas. Tai įsivaizduokit, ką jūs norit pagauti, jeigu va tai va, išsikabinusiu šitas. Iš kur šitų kuojų? Tai gal angyvosi gaudai ar kaip čia? Jo, tikrųjų. Metos feeder gyvo žuvėlė. Čia iš tikrųjų, prikolė. Na ką, vaizdas po 10 minučių. Man pažiūrėkit, kokie pelėtyti rankoj. O, šalimais biškį paberk. Žmonės. O, štenka. O, žiūrėkit, kokie mažuliukai. Ir kaip atrodo po 10 minučių, kaip išsipučia pelėti. Panašu, kad po 10 minučių jinai pilnai jau išsipūtus yra. Tai vat, mes dabar nusprendėm su Virginijum, kad jeigu gaudot aktyviai ir karpis yra aktyvus, tai labai tada yra gerai naudoti tik jauką. Vienu žodžiu, tik tai jauką, nes jis greičiausiai išsisklaido iš šeriklėlės. Jeigu karpis netoks aktyvus ir norit palaikyti ilgiau, ne 2, ne 3 minutės, tada jau visai gerai jauką maišyti su pelete. Nes jisai lėčiau viskas vyra, jau lėčiau jisai iš šeryklos pasišalina. Kaip matėt prieš tai video, kaip dėjom tik tai jauką ir jauką su pelete. Virgi! Labą dieną. Net pavalgyti žmogui neleidžia. Na, ką mes norim papasakot? Mes norim papasakot, kad... Tai aš sakau, tu neliks, kaip papasakot, įsijau, tai tos riekutės šikas. Ant ko gaudome žuvytę, vat. Turim batoną. Ant ko galima gaudyti, pavyzdžiui, jeigu... Vienas iš būdų. Boilio neturit, būna taip. Nu, sliekas, nu, sausa, negali pasikast, tai, žodžiu, gaudysim ant batoną. Turim štai tokiais įrankius. Turim kabliukus. Šį kartą naudojam jau surištus pagamintus. Plasmasiukas yra, matot. Mhm. Taip. Kabliukas yra 14 dydžio. 14 numerio. Tada batonas turėtų būti 6 mm dydžio. Mhm. Gausis kabliukas. Tuoj parodysiu, kaip tai viskas atrodo. Tris kartus išspaudžiam. Vat, jau matot, formą įgauna. Ir tada dar bespaudžiant pukšt ir gaunasi kaip vafteriukas, kaip builiukas mažas. Vat. Ger. Bet čia vat, šitie labai gerai specialūs įrankiai. Taip, dabar žiūriu, kur mano dar vienas įrankėlės. Ir nieko gero, kur jisai pabėgo. Štai ir dėl. Kad būtų paprašiau užmaut. Vat yra plasmasiukas. Ta plasmasiuką įkišam į vidų. Ir tiesiog per batoną perveriam. Nereikia nieko grėžti, nieko, batonas minkštas. Ai, supratau. Ir tada ištraukiam. Ir viskas susistavim. Viskas. O, kiek laiko? Iki 10 minučių vandenį galima nepermetinėti. Tada jisai vandenį gražiai tirpsta, skleidžiasi. Eba, taip galima šopalą gaudyti, ne tik. Taip galima, ir gaudo. Taip vat, vienas iš būdų, sakykime, ir... Kiek žinau, ne vienam telkinį, ne vienam žvejui pasiteisinęs, būtent batonas. Šitie boiliai yra patys pigiausi, ką galima nusipirkti. Visai skanu, žinokit, jeigu man skanu, tai yra. Žodai taip pat turi būti skanu. Yeah. Tai vat. Bandysim ir ant jo pagauti. Ta įranga yra pirkti, ne, jos kažkur? Yra. Ieškoti.
kaip įvest, pavyzdžiui, žmogui dabar, jeigu nori susirasti į tą boilių gaudymo įrangą? Tiesiog Google'as visą galis, kas norės, tas tikrai susiras. Susirasim. Gal iš tikrųjų paieškosim, mes po video įdėsim nuorodėlę. Jo. Jis dabar žinai. Šiaip reklamuot, nereklamuot, bet vat, yra guru firmos. Nu, tai tavo tikrai, guru, yra taip, dar kažkas. Taip, aš naudoju guru, kiti gamintojai taip pat turi, tai tiesiog įeikite į guru, brasit. Ir tikrai rekomenduoju, geras dalykas. Išbandyti, pasiteisinęs. Čia gerai. Čia gerai. O ten tie balauk dabar skirtingi, tai čia jo, didžiai. Jeigu kabliuką naudoja, tarkim, 10 numerio, tai vadinasi, reiktų daryti irgi 10 mm. Aha. 10 mm. Nu ir atitinkamai, jeigu kabliukas mažesnis, mažesnis yra. Supratau. Nu gal ir liuks. Liuks. Na va, pamiršom biškį apsitvarkyti, pažiūrėkit, 40 minučių. Ir koks vaizdas. Visos pelėtės pasiskleidė vis per viską. O tas kleckas, kur blogai paruošęs. Vat kai stovi ir stovi, va toks guzas. Vat įsivaizduojat, va. Ir jis dar, pažiūrėkit, va, išimsiu šį. Va. Kai akmuo, kietas dar visiškai. Grynas molis. Tai va su tokiu galimas atvejis, kad karpio jūs tikrai nepagausit. Nu, kokių karosų gali prigaudyti, nes jiems tas pat. Čia ekonominis variantas, jeigu nori taupyti. Jo, čia kas taupo, tai va tokį padarot. Užmetat ir išvažiuodami išsitraukiat, dar nieko. Ir tikrai po kelio užteks kokiem 4 metų. Iš ieškom, dirba mane. O, parsitraukiam šią reklėlę tušę, vadinasi, jaukas yra puikiai pagamintas, viskas iškrito. Neiškildoks. Nu, Mariu, kas, karpis, kuoja, lynas? Karšis. Eiktų savo. Bet ne tai karšis, dvi kuojos karšis. Ir dabar pakalbėsim greitai, kokie būna boiliukai. Jie būna skęstantis, plaukiantis ir balansiniai. Balansinių dabar aš nežinau, net ar pirkti yra. Bet parodysiu gal kaip jį pasidaryti. Esmė yra, vat, matom builiukus ir vieni vat jų yra skęstantis. Ką tai reiškia? Mes įmetam, reiškia, į vandenį ir jisai, vat, matot, nuskęsta ant dugno. Plaukiantis, įmetam į vandenį, jie plaukia. Pop up vadinasi. Papapas jo vadinasi. Ir balansinis, jau vadinamas besmegenis, tai kadangi nėra pirkti tų balansinių, tai aš jį pats pabandžiau padaryti. Tai uždėjau vienas kestantį, ant viršus plaukiantį ir, na, jį įmeti į vandenį, jis nuskesta ir paskui šiaip tiek lietai kyla į viršų. Nu, galima tai reguliuoti. Daugiau plaukiančio, tai daugiau plauks, mažiau plaukiančio, tai palei dugną ten magaluotis. Nu, ir va taip tai atrodo. O, kai matot, tai jis pabiškiškiau, jeigu būtų su kabliku, ne, tada jisai gal kažkur vidury makaluotusi. Ir esmė dabar kokia. Kam reikalingas plaukiantis ir skęstantis? Kartai žuvis būna mėgsta maitintis nuo dugno renka. Masaliugnau jūsų jauką. Jis ir plaukia kažką knabinėje ir visi kibimai būna tik tai kažkodėl ant skęstančio. Kartais būna visiškai atvirkščiai. Vėlgi ant plaukiančio. Ta žuvis vidury vandens, ten, pavyzdžiui, jeigu ilgą pavydį darytumėt, rinktų, bet kas liečia metodą, tai ne. Jinai mėgsta pakilusią detalę imti. Ir va, tada reikia naudoti plaukiantį. Tai apie boilių rūšis tiek, nieko mandro čia nėra. Tokios rūšelės ir yra. Dabar eisim prie kito klausimo, pakalbėsim apie kaip uždėti boilis ant kabliuko. Kokie būdai yra, tai greitai prasibėgsim juos. Taigi, tvirtinimo būdai. Greitai prasibėgsime pagrindinius dalykus. Tai dabar pažiūrėkime taip. Gal va taip geriausiai matysis. Matot kabliukas ir adatėlė. Ane? Tai va. Paimam. Čia, pavyzdžiui, man yra vienas iš labiausiai patinkančių būdų. Man irgi. Aš irgi tą patį naudoju dažniausiai. Va. Užvėriam. Žiūrėkit. Viskas, kuo puikiausiai. Jūsų boiliukas kabo. Va, kaip tai atrodo vandenį. Įleidom, nuskendo, viskas liuks. Toliau sekantis būdas,
matote, yra gumytė. A ne? Šitam reikalui reikia jau tada tokio dalyko, kaip toks pincetėlis, gal vadinamas. Ir viskas čia vyksta, žiūrėkit kaip. Įdedam pincetėlį, praplečiam su juo, čia į vidų įdedam boiliuką, op, ištraukiam, irgi šiaip greitas būdas ir viskas atrodo tai, štai taip. O matot, irgi greit ar patogu. Čia plaukiantis, tai atrodo viskas taip. Toliau, tada žiūrėkit, ta pati adatėlė. Čia aš jau esu uždėjęs, įkišęs tiesiog bailiuką, bet mums reikia pasidaryti ne 10, vat nekimbant 10, ne, vat pavadėlį. Norit pakelt tiesiog nuo dugno kažkiek tais bailiuką. Paprastas dalykas, dedam švinelį ir žiūrėkit, kai tai atrodo vandenį. Matot, švinelis nuskendo, jūsų bailiukas pakilo tiek, kiek jūs norit. Ir šitas būdas, kuo yra geras, žiūrėkit, švinelį aš patraukiu, a ne, galit reguliuoti aukštį. Va, patraukiam švinelį, žiūrėkit, leidom, paliai dugna. Čia tas pats, kai rodžiau, kad balansinis boilis, tai maždaug su popapiko, jeigu nėra balansinio, bet turit plaukiantį, galit, kaip sakoma, išsisokti iš padėties. Baigėsi pas jūs. Balansiniai boiliai neturit ir skęstančio ar papapo, tada žaidžiat tokiu būdu. Ir dabar, kaip pasidaryti balansinį boilį ir ar galima pjaustyti boilį, šiek daug kas būna klausi. Taip, galima pjaustyti boilį. O pasižiūrėkit, koks visiškai nestandartinis dalykas, vadinamas besmegenį. Kartais karpis labai mėgsta, kad nebūtų viskas va taip glotnu, kaip sakyt, apvalu ir gražu. Nu jūsų jaukas taigi nėra, nėra visas va, to, iš tokių detalių nugludintų ir gražiai padarytų. Kartais jis mėgsta tokias atskiras detalės, pjautas, nukirptas, ten netolygiai atlūžusias, tokį maunam, jisai vandenį atrodo va taip, va. Šiek tiek pakelęs nuo dugno ir kartais toks būdas irgi labai gerai vilioja žuvį. Ir dabar kągi, kokį valą naudoti, visi klausė pavadėliui, ar tai paprasta, mano filamentą, ar pinta valą. Tai galiu pasakyti, galite naudoti ir tokį, ir tokį. Yra ir pinta galim naudoti valą, ir mano filamentą galim naudoti. Man labiau patinka pintas valas. Bet jeigu dalyvaus norėsite varžybose, kaip tokios, kaip metod fiderio, tada pinto valą ten naudoti iš vis negalima, reiks naudoti monofilamentą. Bet paprastoji žvejyboje, paprasčiausia, jeigu važiuoja ten kažkokių karšių gaudyti, linų tų pačių, ar garpių, kad ir kokį laukinį ežerą, galit puikiai naudoti pintą valą. Man jisai patinka asmeniškai tuo labiau, kad jisai paslankesnis ir paprasčiau viską surišti. Taigi ką, tuoj parodysiu, kaip aš rišu su pintų valo pavadėlį ir kaip susireguliuoju plauką boiliui. Nes nuo boilio dydžio priklauso plauko ilgis. Tai tiesiog tą patį principą parodau, o viską kitą jau jūs suprasite. Tuoj viską susiruošiu ir parodysim kaip. O po manęs parodys, kaip su monofilamentu susirišti Virgis. Jisai čia monofilamento ekspertas. Na kągi, kaip susirišti plauką pačiam? Tai tikrai labai lengvas ir paprastas dalykas. Tai va. Viską pradedam daryti nuo paprasčiausios kilputės. Aš pasiimu taip. Tiesiog paprastą, paprastą mazgelį. Jokio čia mandrumų. Va. Kuo mažesnis jūsų šitas plaukas, tuo yra geriau. Va. Tengiamės pasidaryti kuo mažesnį. Nu, kas gavosi maža maža skylutė. Na, užsitraukiam. Nu, matot, kas gavosi. Taip, laisvą galą nusikerpame. Čia, sakau, yra
šunmasgis. Štai, gal turbūt gerai matysis, kad tiesiog paprasta kilputė. Dabar paimam, pasidarom atkarpėlę kokių 25 cm, kad mums būtų laisva viską galim ryšti. Ir darom, uždedam paprasčiausią gumytę. Kilputė jūsų čia lieka. Mes dedam stopariuką vadinam. Stoprai čia dideli, bet tam, kad geriau matytųsi. Realiai patys jūs kaip darysite, tai dėkit, nu, mažyti tokį. Nes šita gumytė reikalinga kam? Kai uždėsite bailiuką, nu, kaip pavyzdys, va. Užsidedat ant plauko bailiuką, tai su gumytė jūs jį tiesiog prisispausit, kad jisai tvirtai stovėtų, nesimakaluot. Tai va. Na, dabar žiūrim toliau. Ką darom toliau? Paimam kabliuką. O tai va, paprastai. Ir laisvą galą, žiūrėkit, va taip kabliuką laikom, taip. Laisvą galą kišam iš viršaus, ne? A, va taip. Va. Kišam laisvą galą iš viršaus. Ir dabar traukiam. O, va čia kažkur. Kiek jūs įsivaizduojat, kad jūsų plaukas bus gerai. Čia priklausom, kokį boilį dėsit. Geriausia tai daryti, jeigu įsidėtumėt boilį, tada iš karto pasidarytumėt aišku atstumą, kad boilis maždaug, nu, va taip va, kaip sakyt, va, visada, kad jisai, va, jeigu va čia boilio, va, kur mano pirštai, va, kaip matot, va, šitą vietą, kad eitų, va, taip va, per geluonį. Na, va, tada būtų teisingas atstumas. Dabar mes, kadangi rodom tik ryšimą, tai, tai va, pasidarom taip, ne, ir žiūrėkit. Visas paprastumas kame. Sukam. Aštuonis kokius kartus. Gali daugiau. Susukam. Į priekį, žiūrėkit. Grįžtam atgal. Vienas, du. Viskas. Ir vėlgi iš viršaus, iš viršaus. Kišam, kišam. Valą vėlgi iš viršaus. Pro tą pačią skilutę. Ir ištraukiam. Aš dabar dar. Nenori lysti per skilutę. Va. Ir ištraukiam. Va ir pažiūrėkit, va. Jūsų plaukas surištas. Dabar, kuo faina šitas ryšimas. Ne? Žiūrėkit. Jūsų per ilgas plaukas dabar gavosi, ne? Viskas, žiūrėkit, labai paprasta. Viskas labai gerai reguliuojasi. Ištraukiam. Atgal valą, greitai atsisukom, net žvejybos metu gali, jeigu sugalvosi ten mažesnį boilį dėti ar didesnį, žiūrėkit, patraukiam kažkiek, ne, ir vėl užsisukom. Va, galim reguliuoti, pirmyn atgal, tą plauką nebijodami kažko pabloginti, o toks ryšimas čia yra žiauriai geras dalykas. Dabar ar jūsų pavadys gerai susirišo ar ne, tai yra toks patikrinimas. Turi traukti ir, kaip sakoma, turi atsikabinti kabliukas už rankos. Kaip matot, man nesikabina, bet aišku, jeigu būtų boilis, jisai gal verstųsi geriau. Kiti tikrina ant pirštą, užsideda, va, jeigu traukis, va, įsisega į pirštą. Reiškiasi, kablis teisingai jisai verčiasi ir į pirštą segasi. Esmė kame, kad kai ateina karpis ir įsirbė jūsų kabliuką, ne, įsirbė ir jis dažniausiai įsirbė ir spjauna. Ir esmė, jeigu kabliukas teisingai verčiasi, va, jis įsirbė ir spjauna. Už tai visada karpis pagaunant iš apatinės lūpas dažniausiai. Jis kai spjauna, kablys verčiasi, įsikabina į apatinę lūpą ir viskas valio, jūsų va toks pavadys. O dabar ką, kai žadėjau, virgelio laikas jis parodys, kaip surišti su mano filamentiniu valu, kaip jis surišas. Ir kibimo belaukiant. Prisižadėjai, tai dabar. Jo, aš čia parodysiu, kaip viskas metod fideriai paprasta. Ten Marius suko, raizgė, mazgė kažką ten su to kabliuku, bandė surišti. Čia pas mus viskas daug paprasčiau. Vat yra datėlė, turim mažą datėlę. Tai vat, pirmą prisirišamės ją. Tiesiog, paprasčiausiai. Gerai kaip bet ką, bet blizgė belė ką, tiesiog. Gerai.
Gaunasi, kad tiek vienas, tiek kitas būdas, tas rišimo yra paprastas. Paprasti visiškai būdai, vat prisiriša tvarkingai adatėlę. Čia nusikerpam, ką reikia. Viskas liko. Atimam už kito galo. Kabliukus naudojam 10 numerių. Čia vat kišam iš apačios. Perkišam. Ir vat čia svarbus labai momentas. Adatėlė negali būti kažkur čia. Bolis čia bus netaisyklingai, netvarkingai. Jinai vat turi būti. Šitoj vietoj. Vat grinai čia, ne? Taip. Aha. Šitoj. Tada bus viskas tvarkingai. Ir kaip ir Marius ten suko. Tas vat sukam būdas. Ir mes. O tas ir va, vat tada, gerai. Tada atgal pareinam. Ir... Tu datėlė iš tikrųjų yra dar paprasčiau negu aš. Viskas paprasta, labai greitai. O, viskas užtraukta. Tvarkingai. Prašau. Nu, kaip pas mane stovi, pažiūrim. Mama irgi kažko nenori į pirštą. Pirštą labai kieti. Okay. Bet kodėl jisai, vat, nu gerai, pažiūrim, uždedam boilį. Jo, su boilis, aišku, kitaip verčiasi. Nu, aš ir sakau, bet jeigu labai tikslingai mes kaip darydom, jau jeigu nori, jau, kad ledas būtų, tai turi be boiliais kabintis. Ne, negerai. Na, vat kažkas, vat, reiškia. Nu, nu išsikabina. Bet, vat, čia yra svarbus momentas geriau pažaist ir teisingai surišt, nes daug draugų žinai būna skambina, sako, 10 kibimų, 2 tik pakirtavau. Jo, tai vat, tai, nu, čia, dėl šito ar būna. Visos smulkmenos sueina į vieną vietą. Na. Na ir vat, matai. Iš penktų kartų, matai? Esmė reiškia, gal reikia šiek tiek pavadėlį ilgesnį, gal šiek tiek trumpesnį padaryti. Ir tai tikrai padėtų, nes čia tik tai tam ir klausimas ir jį. Na, esmė, mes suprato. Kaip ryšti, o dėl viso kito tai reikia... Kodėl neįstringa? Kodėl? Nu, tiesiog, per sakau, per trumpas arba per ilgas gaunusi viskas. Na va, šiek tiek pažaidėm su kabliuko, kaip sakoma, tuo ilgiu. Ir su valo storiu, mes dabar ant storesnio biškį padarėm. Nes tai irgi tai duoda niuansėlių. Visi... Va, ir dabar visi piršta. Va, toks va, pavadėlis jau yra teisinga. Tai irgi labai, netgi svarbiausias momentas, kas liečia su kabliuku, tai labai svarbus dalykas. Labai. Bet esmė, kad turi būti adatėlį prie pat kabliuko, neturi būti nei toliau, nei arčiau. Tada bus viskas tvarkingai. Vat, kaip pavyzdys. Va, kurioje vietoje. Nu jo. Nu, principas, suprato, čia mes svarbiausia rodom principą. Jau tuos niuansėlius jau sėdėkit, kaip sakom, ar atidirbinėkit patys, nes nu kitaip nieko nebus. Na kągi, taip gavosi, kad planavom panaktinėti. Šiandien su Virgeliu, bet būna visokių dienelių, ką tik gavom skambutį, kad reikia lėk namo ir nieko nepadarysi. Sakoma, forš mažoras arba nenugalimoji jėga, nieko. Tiesiog atsirado šeiminių reikaliukų ir naktinėjimo nebus. Per tą laiką, kai filmavom, matot kuojytės, karpiukai, karšiukas, kažkas pradėjo kipti, bet yra kaip yra. Tai va. Pakuosim žaislus ir reiks važiuoti. O visą, ką pamatėt, tikiuosi jums padės. Kažką pritaikysit savose žvybose, gal kažkiek pagal save padarysit. Bet mes darom taip. Taip ir ne kitaip, ir mums tai patinka, ir mes pagaunam, tai turbūt ir jums. Tos, kaip sakoma, mūsų tie patarimai išeis į naudą. Ir ačiū, kad žiūrėjote. Kas dar neusiprenumeravę mūsų kanalą, prenumeruokite. Spauskite video, jeigu jums patiko laiką, rašykit komentarą, galim padiskutuoti, visą laiką trašom, visą laiką laukiam nuomonių. Ir gal kažką darote kitaip nei mes ir kažkas yra pasiteisinę labiau, irgi lauksim tokių nuomonių, ir, nes tai yra smagu. Bendraukim, draugaukim ir kitą kartą dabar taip pagalvojom, nu, ką darysi, kad jau taip gavosi, būtumėm parodę miškį naktinių niuansų, bet kitą kartą galvojom, gal pat važiuosim ryte. Ir parodysim šiek tiek taktikos. Tai tokia gal bus trečia dalis to metodfiderio ir tu ir užbaigsim. O jau ateity bus tik tai žvejybos. Tai
maždaug parodysim, kaip ieškot, kur ieškot, kokią vietą pasirinkt atvažiavus, kuri vieta geresnė, kuri blogesnė, nu, tokią kažkokią padiskutuosim. Tai vat, tiek žinių, hebrytė, te, ačiū, kad žiūrite ir iki susitikimo kitose laidose. Dar biškį papasakosiu. Susipakuokit šiukšlės. Būtina. Būna, pamirštam. Tai sakau.